Noriu pradėti komentarą nuo praeitų rungtynių komentarų. Kad sakiau, labai gerai sužaidė varžovai, jie neveltui užėmė pirmą vietą Rytas. Ir čia tokie buvo klausimai jūsų gerbiamo kolegos Čeponio, kad tai tiek tritaškių pataikė. Paaiškinom mes, kad mes pusę tų tritaškių, 6 ar 7, praleidom greitam polime. Kada nesugrįžtam, kažkas veržės ir numeta į krepšį. O šiaip taip komandiškai gynėmės ir tenai neblogai, bet mes turėjom problemą to transition defense. Tai tokį ir norėjom padaryti išvadą, kad geriau tegu būna prasiveržimai, bet mes neturim jam leisti. Aš daviaugi žodį sakydamas, kad neįmes jie tiek tritaškių, nežinau, kiek įmetė. 11. Vilniui buvo 16. Tai va tiek ir pritruko. 5 mažiau, 15 taškų. Tai, na, kaip pasakyti, čia labai paprasta. Darom išvadas ir džiaugiuosi, kad vyrai supranta. Vis tiek prie bet kokios gynybos, prie bet kokio ten puolimo, visur yra tas sunkus, juodas darbas. Ir vyrai ten ir nukrito dėl kamuolio, ir daug geriau pasistumdė, ir kovojo. Tai čia va duoda tą tokią dvasę visiems ir ypač žmonėm, kur aš sakiau, kad mums konfeti nereikia, raudonų mes geltoną jūrą darysim. Tai džiaugiuosi, kad tiek žmonių buvo, dar nepabaiga, galima ir daugiau susirinkti. Tai smagu kovoti, smagu, kad darbas džiugina tiek žmonių. Rodo, maždaug pirmosios tos 7 minutės nepriklausė jūsų komandai. Pirmajame kėlinyje, aišku, kalbu, ten -11 buvo, bet po to kaip ir savo tą žaidimą pavyko rasti? Kas ieška, tos randa. Radom ir mes. Bet buvom praradę ir pabaigoj buvom praradę. Va, jau galvojau, nebus. Viskas gerai daro, bet aš žinau tokių klausimų ir jau atsakiau į vieną klausimą, kuris buvo pateiktas po praeitų varžybų. Kad sakiau, tiek neįmes tritaškių. Neįmetė. Būtent, sutrikot pabaigoj, kas nutiko, kad... Nesutriko, žmonės supranta, tai pirmauja apie 20 taškų, ketvirtas kelinys eina ir nori, nenori tas, ir jėgos truputį, kaip sakant, yra pleidžia ir psichologiškai atrodo, ai, čia gal nereiks tiek bėgti, nereiks tiek daryti, čia labai greitai baudžiamas esi, nes Rytasgi pajėgi komanda, aš jau pagyriau, sakiau, jie neveltai užėmė pirmą vietą reguliariam čempionate, taip kad reikia kautis visą laiką ir ieškoti jų klaidų, o ne atsipalaiduoti, kad jie sukris lygioje vietoje. Kokia rimtumo Danusevičiaus trauma yra ir Bezbradica jau tikrai žais? Aš į tokius klausimus neatsakau. Aš nežinau, Bezbradica va, susirinksim į treniruotę ir pasakys, jis gali ar ne. Ir Pauliukos taip pat. Kam jūs klausėt, norit nuliūdinti žmonės, kai pasakytum, kad va, nežais, dar kažkas. Tegur tikisi visi, kad žais. Apie blogus dalykus reikia mažiau kalbėti. Tai treneri, prisiminus dar tą praeitą konferenciją, sakė, tikiu ir tikėsiu, kad gali tą seriją pasikeisti ir kad Šiauliuose bus kitaip. Ir dabar taip sugrįžti mintimis, kas leido tada tikėti ir dabar išvydus tą rezultatą? Leidžia tikėti darbas iki tol. Niekas čia nepasikeičia per vieną dieną. Čia aš juos pažįstu, jie mane pažįsta, žino ir tiesiog surandam ar suradom, ar ieškom kitas rungtynės, vėl bandysim galbūt kitaip daryti, kad kur yra varžovų silpnesnės vietos ir ką mes galim jiem padaryti. Tai tuo ir naudojamės tiesiog. Ir aš tikiu savo vyrais, aš mačiau, kad ten labai blogai sužaidėm. 1,5 kėlinio normaliai, tai toks rezultatas buvo. Bet ten tokios klaidas, kur leidžiam vienas prieš vieną prasiveršti, leidom offense rebound pasiimti jiem, tai čia kitokio rezultato negalėjo būti. Ir nepataikėt jiem mūsų žmonės. Tai sakiau, kad bus kitaip, nes aš tikiu, aš matau jos, kaip žaidė visą sezoną ir jie gali pataikyti. Žvelgiant jau į trečiadienį, artėjantį, kiek tų rezervų turite tokių, kur nu, dar galėtumėt šokti į priekį? Turim 12. Visi gali sužaisti. Galiu kaip pavyzdį pasakyti, kad aš nekalbu čia iš lubų ištraukęs. Šiaip treneris turi tikėti savo žaidėjas ir visą laiką taip sakau. Galėt mane čia sakyti, kad kartais kolega mane
taip nepatenkintas būna, kad aš labai optimistiškai. Aš taip turiu kalbėti ir aš tikiu vyrais ir mes taip turim daryti. Mes neinam čia lygiųjų siekti ar dar kažkas, ar pralaimėti mažų skirtumų. Mes tengiamės, kad serija keistųsi, kad žaistų kitaip žaidėjai. Ir tie rezervai yra kaip praeitos rungtynėse Elmoras sužaidė. Kaip sužaidė? Ne kaip sužaidė. Dabar leidžiu aš į startinį penketuką, jisai žaidžia visai gerai. Sabeckis? Ne kaip. O šiandieną kaip žaidė? Gražiai. Sabeckis pati pirmą, sakiau. Bet dabar supratau, kad dabar pajutau, kas pas mane yra dešinioji ranka. Tai va, po rungtynį apsikabinom ir jisai sakė, nepykit treneri, kad taip dar turėjau truputį sudrausmintį. Dar šiek tiek apie tą žiūrovų palaikymą. Kiek prideda papildomos energijos tas toks iš tribūnų palaikymas? Nu, čia tokia paprasta frazė yra, tai šeštas žaidėjas. Šešių neišleidžia žaidėjai, bet aš įsivaizduoju, kad kiekvienam žaidėjai dar, sakysim, po kokie 10% tos jėgos, kiek jisai gali žaisti, dar tiek išspaudžia, kad jis galėtų sužaisti daugiau. Čia tikrai taip yra. Tikrai visi žaidėjai mėgsta, kad būtų triukšmas ir savi pakyla, pažiūrėkit, dviem patiem rankos kyla ten mojo. Čia yra sporto, čia yra skirta žmonė. Šiandien nebuvom stiprus su kamoliu, labai daug praradom kamolių, labai daug davėm Šiauliams bėgti. Norėjom perspėti, kad jie rungtynėse namuose tikrai norės bėgti, jie turi tam žaidėjų ir tai yra poliminė komanda. Mes žinom, kad jie gali daug mes tą šiandien ir padarė, o mes turim žaisti 40 minučių. Jeigu mes galvom apie aukštesnius tikslus, mes turim žaisti 40 minučių, mes šiandien pradėjom gal gerai ir antroji rungtynių pusėje kažkokią atkarpą turėjom, bet šiaip arba mes 40 minučių žaidžiam arba ne, nes to atkarpų neužteks šiandien. Būtent buvo 21-10 ir po to Šiauliai spurtavo, nurūko iki 20 plus. Kas nutiko tuo metu, nes ten porą keitimų, Butkevičius išėjo iš aikštės ir atrodo pabirėjo? Nenoriu visko sumest ant keitimų, ant pagrindiniai pradeda, starto penkitas ar ne starto, šiandien mes kaip komanda nebuvom tokia, kokia buvom pirmos rungtynės ir buvom nabausti, pelnytą Šiaulių pergalę, pagarba jiems, važiuojam į Vilnių. Pozityvas turbūt, kad komanda vis tiek parodė charakterį, sugrįžo ir na, vis tiek pakovojo. Iki paskutinio akimirko. Nu, čia mažas pozityvas. Tai yra play-offai, tai nėra reguliaraus sezono rungtynės. Ir sakau, norisi to 40 minučių, to gero kontakto. Tas, kas buvo pirmose rungtynėse. Tiesiog turim pasidaryti geras išvadas. Šiandien atrodo ir Butkevičius pradėjo nuostabiai. Tie tritaškiai, 4-5 viso pataikė. Toks tinkamas kapitono pavyzdys atrodo. Arnas visą laiką rodo tą pavyzdį, ne tik tada, kada įmeta. Mes turim daug lyderių tokių, kurie ne tik pelno taškus, tai, bet daugiau be Arno šiandien norėjusi daugiau tokių lyderių ne tik taškuose, bet ir kitose aspektuose. Prisimenant dar tą atkarpą toj pirmojo antrojo kėlinio sandūroj, ką jūs kaip komanda galite išsinešti iš jos? Mūsų negali apstumdyti. Nemanau, kad Šiauliai yra fiziškesnė komanda. Tai yra tai, ką mes privalom nusinešti sekančias komandas, nes mus tiesiog apstumdė. Mus kažkur paspaudžia biški iš arčiau, mes turim žaisti viens prieš vieną. To nebuvo. Šiandien viens prieš vieną geresni žaidėjai buvo pas Šiaulius. Turim darytis išvadas. Kaip iš vis, kiek sunku yra žaisti, kai varžovų komandoje ir Sanonas, ir Elmoras tokie du nenuspėjami gynėjai, nežinosi, ką jie sugalvos padaryti, ar žais pagal derinį, bet dažnu atveju improvizacijos. Turim kažką, visko netimsim, bet turim tam tikrus susitarimus, ką mes norim daryti ne tik su jų gynėjais, bet ir su dideliais, bet šiandien ypač pirmoji rungtynių pusėje. Tas rungtynių planas, gal čia mano kaip trenerio kaltė, kad aš nepakartojau, nors prieš tą patį varžovą žaidėm per dvi dienas, bet nu, labai daug tokių buvo taktinių klaidų gynyboje ir Šiauliai nubaudė, paprasčiausiai. O kad jie žaidžia šitaip, mes žinom, kad Elmoras nežais dvi rungtynės sausas. Kiek apskritai šitoj pusfinalio serijai yra lemtingas tas namų aikštės pranašumas, nes kol kas pasidalino po pergalę namuose? Jis visą laiką buvo svarbus.
Bet jeigu mes norim, sakau, aukštesnių tikslų, mes turim laimėti ir išvykui.